Sveiki, kas žinot, kas nežinot, buvo atšaukimas iš Volvo pusės gamintojo, kad reikia tvarkyti šitą sakti, ne sakti, o diržo laikiklį prie sėdynės. Pas mane šaltai baltai, ten nuotrauka buvo tokia, kad jeigu šitaip stovė jūsų saktys, tai blogai, nes jinai turėtų grįžti savo padėtį turbūt. Tai va, šiuo įvažiuosim, sutvarkys ir pažiūrėsim, kaip tada elgiasi šitas laikiklis diržo. Na ką, 10 minučių, 10-15 ir dan reikalas. Neliko tos tabaluojančios dalies. Įtvirtinta viskas yra standžiai, realiai kaip ir keleivio pusėje. Nu, čia turbūt taip išvengia, kad būtų laisvus diržas ir visada būtų įtemptas. Tai va. Pasidomėkit, pasirūpinkit savo saugumu.